Na, kaip sekasi mano gaujos nariams, čia Aurys Alūzas ir šiandien žaidžiu Lights and Shades. Šitas žaidimas buvo man pasiūlytas labai seniai, turbūt dar seniau negu prieš mėnesį. Jo, turbūt, bet tada buvau susilaužęs ranką. Bet dar prieš tai aš filmavau kitką ir dabar atėjo eilė šitą pažaisti. Tai su E patikrinti daiktą. Nieko nelabai matosi. Su shift bėgti, va su D, pelė, šviestuvas. Turim tris skirtingus šviestuvus. Padėti jau šiekį butelį ir paimti lėlį. Sura. Nežinau, kas čia per žaidimas, kas čia vyks jame. Nieko nesimato man. Vienas arba du yra šviestuvai, supratau. Palaukit truputį mažokai FPS'u, tai sugrįžiu. Va, dabar jau turėtų būti geriau. Jo, dabar jau neblogai. Tai, kas čia? A. Ai, sakė, nenuėjau atkreipti kitų dėmesio. Reikia naudoti mažiau šviesos. O aš... Kas čia? Vanduo? Ką man vanduo? Kas čia? Žiūrėkit, pienas kažkoks šviečia. Gerai, netreipim daug dėmesio. Parinkim tik tais tą pieną. Kai čia žvakė? Ai, sako... Ne, tik ne dar vieną slenderiaus kopiją. Vėl surasti kažką. O gal čia ir visai paprastai aško, tiesiog. Tiesiog bus labai sunku nueit. The fuck? Kas čia parašūdas? Kas čia toksai? Per tą tamsą jau net nesimatė. Fuck. Jis čia pareina. Matėt? Mačiau jo akį. Fu kokia šlikštynė. O, užkliuvau už kažko. Žiūrėkit, kas čia? Dar vandens. Taip, paim, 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 bėgam, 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 bėgam. Sakė, jie gali patraukti tą monstrą toliau nuo manęs. Tik kaip tai padaryt? O gal kai paėmu, jis pasitraukė? Geras būtų, geras. Aš pats nieko nematau, jei ką. What the fuck? Jis ten vaikšto. Aš bijau, kad man gali išlysti už nugaros. Ten. Ten šviečiu, gerai. Fuck, pažiūrėkit. Koks gražus jis, bėg, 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 bėg. Gerai, atsijam savo žiūrės, geras žaidimas, geras žaidimas, geras žaidimas. Paimk. Paimk. Čia kelias. Kaip tu šiek nespėjau paimt. Davai. Ai, išpyrau pieną. Yeah, nebėra jo, dabar paimsim. Oh, net karšta pasidarė. Gerai, daug švakė. Paimk! Galiu pamėginti dar kartą. Gerai, dar vieną kartą, nedaugiau. Nes man tokia žinoma nelabai patinka, kur nėra istorijos. Bet... Bet dar vieną kartą tikrai galiu sužaisti. Kaip jis ten atėjo? Kaip? Gerai, tas pats kelias. Turbūt ir monstras taip pat atėjo. Ne, išjunkim. Kodėl aš negaliu paimti? Pagaliau. Prieš tai dėl to ir pralaimėjau, kad negaliu paimti. O čia šiaip tai labai lengva, kai šiaip yra. Reiti, tas vanduo atrodo labai vertingas, nes jis padeda, bet labai labai trumpam. Kažin, kiek laiko galiu bėgti. Tiekime, kad ilgai.
Kur buvo ta vieta, kur švietė, kur man reikėjo nuėti. What the fuck, jis čia, jis toks greitas. Turbūt pabėgo. Kur jis, eik tu šikna, net nesimatot per šitus miškus. Galėčiau užtaškyti tą vandenį, bet kas iš to. Štai, pagaliau šviečia kas nors. Gerai, pribėgam, ištaškau vandenį. O, paimk, bėgam. Gerai. Jis pagalvojo, kad aš ten pasilikau. Koks aš genijus. Žin, kiek jų čia yra, galim kaip nors sužinot. Grafika tai pikseliai. Net primena ir į Minecraft truputį, bet na, man ta grafika visiškai nerūpi. Tai vanduo. Opa. Matyt, išmokau žaisti. Nebeturiu daugiau vandens. Dabar taip pat, tai dabar. Jis ten, ne? O, kažkiek graži vieta. O! Fuck, ten kažką reikėjo padaryti. Iš čia, gerai. Tikrai paskutinis kartas. Kiek aš čia jau žaidžiu? Tuoj sugrįšiu. Na ką, grįžau, pasirodo dar daug laiko, dar vieną arba du kartus pabandysiu. Na, nustebino šitas žaidimas, įdomus, įtraukė mane. Beje, užmiršau vieną dalyką pasakyti. Yra kuriamas Outlast papildymas, va to tai dalyko aš laukiu labai. Nes Outlast turbūt pats geriausias. Outlast turbūt buvo mano mėgstamiausias siaubo žaidimas, kokį esu žaidęs, nes jis toks geras. Todėl, reiškia, ir papildymas bus žiauriai geras. Ir atėjome iš karto eime ten. Kiek tų žvakių gali būti? Tikrai žinau, kad ne keturios. Gal 5. Imk, nes čia visas gali labai greit baigti. Fuck. Gal su manim nori prasidėti, ką? Paimčiau tave laisvai. Nežinau, kuris švestuvas geriau. Va, galėsim ištaškyti tą pieną. Mums reikia vieną pieną pasilėti. Ten koks dar pienas? Ten vanduo. Vanduo čia. Reikia vandens pasilikti prieš nainant į tą namą. Man buvo žinimas nusileidęs, vos net iš to. Užteks jo. Aš nebenoriu bežaisti. Andersas Grubė Jensenas. Kada praeis, aš turiu bent 10 minučių nufilmuot. O dar tiek tikrai nėra. Kokios 8 minutės įsivaizduoju. Dar sustringau truputį koją. Nepatogu man sėdėt, kai žaidžiu savo žaidimus, o čia dar toks baisus. Iš čia. Davai, ne. Negaliu dažnai žvalgytis, nes tas debilas gali prieėti. Nesamu. Opa. Aš bėgu pro medžius. Į tolimus kraštus.
negali pagauti to, kuris niekada nesustoja. Todėl aš niekada nesustosiu. Prižadu. Vai. Nu, ištaškiau pieną. Čia gerai. Eik tu. Šikt. Užknisai, labai labai. Gerai, dabar 100% paskutinis bandymas, jau užteks man, per daug sunku. Viskas, bet to jokios istorijos. Ne, man nebūtina yra istorija pamatyti, bet... Čia būtų aišku, ką aš darau, arba kur einu. O dabar... Dabar čia niekas neaišku. Tik kad aš palapiniai mėgojau. Tai tikrai kad aišku. Ir labai tai aišku, nes aš atsikėliau iš palapinės. Ir kaip koks debilas sugalvojau. Kaip gali būti pastinis bandymas, kai aš pralaimiu net nepraėjus minutei? Sugalvo! Nejungsiu šviesos visiškai. Visiškai. Nieko nematau, vis tiek nejungiu šviesos. Jūs turbūt irgi nieko nematot. Jau noriu ateiti į apačią parašyti šūdinės filmukas, nieko nematau, bet... Aš čia pas taip sugalvojau, nes čia kitaip neįmanau. Mes galim pašokt? Kodėl aš tai dabar sužinojau? Pasakiau, kad aš visos debilas aš. Aš debilas sušiktas. Jungiau šviesą. Kai jums eitais to vandens. Nu. Opa. Davai. Gerai, aš matau tai, kas priekyje. Tikriau matau galbūt tik tais, bet... Tu turi pakakt. Gerai. Viskas tvarkoje. Aš matau tai, kas prieš mane. O prieš mane nėra monstro, o tai jau yra puiku. Jis pareina. Yeah. Turbūt paėmiau lempą. Ta, žvakė. Kiek laiko gali bėgti žmogus? Tol, kol žaidimas uždraudžia. Gerai. Nejaugi čia nėra. Čia yra. Opa, ištaškom vandenį. Ištaškiau vandenį, matėt. Va. Ten dar. Jis žvakio galbūt 5 yra. Čia vanduo. Čia dykuma, dar geriau. No. Greičiau. Bėk. Čia vanduo. Jis negalės eiti vandenį. Nebent jis skraido. O, aš taip nemanau. Davai. Bėk. Čia vėl vanduo. Jis nepareina? Ne. Sakiau, kad nešviesi, bet... Neįmanoma. Gerai, vėl išsitraukiam vandenį ir bėgam. Netaškykime to vandens kol kas. No. O, dabar tikrai negaliu pralaimėti rekordas. Dar vieną. Gerai, kad ištaškiau, profas esu. Wow. Yes, dar vandens. Vandens niekada nebūna per daug. Ypač, kai jis veikia prieš monstrus. Davai, kur tas namas, šūdas. Dėk. Ne! Čytas, man trūksta vienos lempos, ką daryt? Tai žvakės. Į čia. Yes! Ištaškom. Davai, man ranka dreba, greičiau, bėg. Nejaugi perėsiu.